kai nesuskėlė, sūvis neima. Taigi pasidariau meškerelį iš lazdyną su tokia katuškė, rublis 20. Ir pagaudysiu kuojelių, taip sakant, pasidariau tešlos. Kaip sakant, prisiminiau vaikystę, iki saulėlydžio porą valandų. Ant šitą tiltelę pasėdėsiu, dabar kovo mėnesis, gal kuojelą suskėla. Ir kai pasisekė, sustikau savo kolegą, draugelį, ir jisai man davė musių lervų, taigi ne tik kuojelių galiu pagauti, bet ir ešeriakų. Taigi reikia dabar prisiminti, kaip čia gaudyti. Va šitą labrą anksčiaugi įgaudydavom. Gaudydavau Ignalinai, kai gyvenau, taigi meškerelį takių tėvas buvo padaręs iš lazdyną, tik tai mėlyna buvo. Tai su ja man nuo namų iki ešerioką žydauską buvo 500 metrų. Tai visas vasaras aš tą žydauską prasėdėdavau. Tokį meškerelį. Da, iš pradžių nebuvo net katuškės. Jau katuškė tik paskui. Po daugelio metų rybacką stažą atsirado katuškė žublį 20. Va, tai plūdelį pats pasidariau. Nežinau, ką jis 20. Krasnų. Iški plūdelai trūksta svorę. Taigi, interesnuo, ali podkormkas nepaprašiau, ot gyvate. Būt čia da podkormkas gali, tai iš vis gerai būtų jami. Ali iš pradžių reikia gilis. Gilis pasmieruotas. Tai va šitą va įgaudydavau. Aukšlas, Ignalina, į kuojelas. Visų vasarų atsistojais ant tiltelę. Iš krašta, išsižiojais pilna burna mūsų uodų. Taip va visų vasarų praėdėjau. Jokių nebuvo nei nebuvo nei kompiuterių, tik tai dviratis. Matė, su tokiu talį nešmesi. Va tokia katuškė. Vienu žodžiu, kal gyliai nusmieruosiu, tai jis sutems. Iš kitos pusės vėjas didelis. Kolega sakė, pagavo neblogai. Neblogai, bet su fideliais. Gal dar pasišeria. Jau kiebra atkalus. Technikų. Vienas iš klubiečių jau dalyvauja ne pirmą sykį su Airijos rinktinė fiderastų. Pasaulio čempionatė, Europos čempionatų. O aš patraukiau kitų kelių. Aš pradėjau gaudyti su spiningu. Ir su spiningu jokių didelių pasiekimų nepasiekiau. Išskyrus tai, kad buvau patekęs į Airijos rinktinę. Ir jas rinktinė iškranta. Dar ir dabar mano vardas yra reitingų lentelai. Taip sakant, tą neišstumę, bet jau beveik paskutinė vieta. Vat būčiau gaudęs ant plūdelas su fideriu, tai gal būčiau irgi Airijos rinktiniai. Bet šiaip man labiau patikdavo anksčiau ant plūdelas.
Nes tais laikais, kai pradėjau pats suonas, kiek man buvo atimetų. Kokį, nežinau, 5 metai maksimum, gal 3, gal dar nebuvo jokių fiderių. Ant donkė, donkės būdavo, bet donkė su tokia spininga, viena ant medinė spininga. Ir va taip va, dabar anksčiau žuvį šerdavom taip, pasidarai tešlos. Čia tešla biški nepravilna, nes padaryta iš rūpių miltų. Rūdi miltai. Blemba, sanarį sopa. Jau nuo 17 metų dirbu, jau sanarį sopa. Nu, jį va taip va, pamėtydavom, į kojalą simdavo. Ir terasą plūdelą paners, ar nepaners. Lemba, jau pavargau. Va šitą gaudydavom kojalas. Džidauska didelis tiltas. Per visų ežerų pastatytas. Ali, kaip gerai pasėdėjot. Plūdelant, dabar biški plūdelą svorę trūksta biški. Išlindus šokinėja. Bet gal gerai tešlo šokinėja, taip. Gal panirs plūdelą. Čia aišku nėra gilu, sėklų, čia nieks nemeškerioja, nieks nešeria šitoje vietoje. Tai vėl nežino, ar čia kojala yra kokia ar nėra. Pasėdėsim pakvėpuot oro. Pyrų oro. Taip sakant, reiškis. Praėję 10 minutų da tešlos net nenunešė. Reiškia, kojelių nėra, tešlo savo vietoje. Aišku, nėra durnių, čia sakau, kai žuvis išpindėjai, tai taip atsisėdys ant tešlos gabaliuką užmetys kažną, čia pagausim. Taip saka, sėdėsiu, kol iš nosies kraujas netruks. Reikia susikoncentruot. Va ką, vaikystai neturėjau, tai poliarizuotų stiklų. O žymiai geriau matas plūdelą, kai sustikuojas. Nes nuima blizgesį, vanduo pajuoduoja. Ir žymiai viskas ryškiau matas. Aišku, vaikystai irgi nebuvo tokių sėdinių. Geriausiu atveju atsisėdys un tiltelę arba un viedrą kokią. Ir svarbiausia, net viedrų plastikinių nebuvo. Viedras buvo šitas cinkuotas blėkas. Ali, ik kantrybės anksčiau turėdavau. Dabar jau pasėdėjau 10 minučių, galvoju, eina šip vėjas. Ir svarbiausia, lietus užeina kas 15 minučių. Gal reikia užsidėti. Unt musės lervas, tai mes ešeriokų pasgausim. Nes unt tešlos. 10 minučių praėjo. Kaip sakant, į ne vieną kliuvą, į net tešla vietą. Niekam neinteresna. Tai ką, akis ešė lemba. Pasirodė, kad nuskrydė, musės lervas. O, tai ką, musės lervas. Tai da, gerai matau. Musės lervas nuskrydė, kai mačiau.
puikiai. Suspliuonta ir šilka. Dvie vieną kliuvą. Panimaju. Gal meškerė netinka tokiam žuvim. O šiame epizode aš jums noriu parodyti, kaip užmest metodų tolimas metimas. Metodas vadinasi sužilkas atviniojimu. Taigi paimam katuškį, viniojam žilku, prispaudžiam pirštų vienu galu ir nuo katuškės viniojam. Kokiu mums atstumu reikia. Ir paskui dabojam, kad žilka nesuplionta, tu užmetam. Šiame video aš jums pademonstravau metimą, kuris vadinasi sužilkas atviniojimo. Ir joj buvo naudota katuškė žublį 20. Anksčiau dar būdavo metodas su vinukais. Čia, kai dar katuškių nebuvo, čia buvo inkalti du vinukai, cviekai, pagnalinskamu, cviekeliai. Arba kokis dratas priviniotas. Ir tada nuo drato va taip nuvinioji ir meti. A ką daryt, kai žuvis užkimba? Lemba, lyg pradėjo. Ką daryt, kai žuvis užkimba? Su šita katuškė labai, labai lėtas susukimas. Taigi pakerti žuvį ir va tai va trauki. Irgi kaip su muselinė. Anksčiau netgi kai rankas būdavo sugrubusios ar sušlapusios, netgi įsidėdavo tarp lūpų valą, surinkinėdavo, kad kuo greičiau kuojalai ar aukšlai ištraukti. Ir vėl va taip gražiai užmetam. Praktiškai galiu gaudyti su muselinė. Blemba, jau gal pusė adinas praėjo ir ne vienas pakliopkas nėra. Ką padarysi? Reikia laukti. Žiūrėjo, su tema neblogai. Iš tikrųjų reikėtų gal kitoj vietoj pabandyti. 5 valandas, pusė 7 jau tamsu. Taigi noriu apžvelgti meškerelai. Meškerelė padaryta iš lazdyno. Nulakuota su jūriniu laku, du kartus lakuota. Žiedai nerūdyjančio plieno, apsukta izoliacija ir siūlo. O siūlas suteptas klijais. Taigi yra prabangu, ganėtinai prabangi meškerė, sakyčiau. Nes vaikystėje tokios nebuvo prabangos. Anksčiau vaikystėje darydavau žiedus iš aliuminio ir po kelių žvejybų aliuminis valas prapjaudavo aliuminį. Jeigu ant meškerės būdavo žiedai padaryti iš tų vadinamų žiogelių, špilkų, tai čia jau iš vis numeris vienas, bet reikėdavo kokių 6 špilkų, a jeigu paimsi 6 špilkas, tai nuo mamos ausin gausi. Senis eina pasivaikščiot vakare, pakvėpuoti ir orų, ir cigaretį rūko. Nu, sušlaps viskas, blet. Taigi, norėdamas pasinaudoti
progą atsakyti klausimą, kodėl, nesuprantu, čia lyjančių, nelyja, kodėl nemeškerioju dabar. Mažai video, taip sakant, išeina. Nes šiemet 2020 metais buvau tik vienu rozu išplaukęs su laivu ant ežero. Nes kiekvieną savaitgalį štormas. Kiekvieną savaitgalį. Šį savaitgalį irgi rytoj. Šiandien rytoj ateina štormas. Nu čia yra užuovė šitoje vietoje. Bet visą savaitę lietus. Ir vasario mėnesį šiais metais iškrito 300% daugiau lietaus negu vidurkis. Ir įsivaizduojat, Airijoje taip lyja kiekvieną dieną, o čia dar 300%. Ir negana to, kad nuo žiemos pradžios jau buvo 7 oficialūs štormai. 7, šiemet jau buvo gal 4 per 2 mėnesius. Ežerai pakylė 10 metų lygis, rekordas yra pamuštas. O dėl to ir negaudau. Aišku, geram šokėjui ir kiaušai, kaip sakant, maišą. Bet tiesą sakant, kažkaip nėra noro ant didelio vėjo makaluotis ant ežero ir be to nelengva valtis išsitraukti vienam, kai vėjas didelis. O dėl to tenka tokią pornografiją užsiminėti. Dabar turiu 7 dienas išeiginių, jau praktiškai 3 dieną tinginiauju. Ir negaliu išplaukti. Dar penktadienį baikė oras buvo, pirmą išeiginę, bet po darbų tingėjau. Nu kaip tingėjau, buvau pavargęs, namuose bardakas sustvarkyti. Dabar šiandien vėjas, rytoj vėjas, lietus vėjas. Sakiau, kovo mėnesį dabar prasidėjo upėtakių sezonas. Sakiau, varysiu ant didelio ežerą, trolinguotų upėtakių. Bet jeigu vėjas didesnis nei 20 km/h, tai ant didelio ežerą jau pavojinga būt nesaugu, nes tai yra, man atrodo, 3 ar 4 ežeras Airijai pagal dydį, virš 10 km ilgio ir kokie 3 km pločio. Aišku, idealiom sąlygom, kai vėja visiškai nėra, irgi upėtakai nelabai gerai. Nors prieš 2 metus... Oh my god! Look! Double rainbow! Oh my god! Nu dabar tikrai pagausiu. Prie double rainbow. Dvigubas vaivorykštės, taip sakant, ir pasisekė, lietus praėjo šonu. Ir manęs biškį pakropija. Kaip tau krovimą? Reikia nufotkinti selfie. O dabar papasakosiu jums istorijų. Tai būdamas pacionas, kokių 5 metų, nežinau, nepamenu tiksliai, bet su draugeliu va taip va žvejojam ešeriokus ant tiltelio. Ir karočia, jiesi žvejojom ir buvo kažkoks suaugęs žmogus ant to tiltelio. Tiltelis buvo labai siauras, meškerė, aišku, nebuvo tik katuškė, bet katuškės buvo. Ir toj vietoje ant to tiltelio svarbiausia, kuo toliau užmeti, tuo didesnis ešerys užtumba ant vietą. Ir aš karočia mėčiau, kiekvieną sykį, metu,
metu vis toliau jau va taip stoju, va taip artėjau prie krašto tilkelio ir babachum denin. Karočiui tik prisimenu, žemė, dangus, maišas, vanduo, viskas, niekas plaukt nemoku. A tuo tarpu mano draugelį stovi, tas suaugęs klausė, sako, a on plavot umėjit? Tipo, a jisai moka plaukit? Nu aš sako, a draugelį sako, nemanau, kad jisai moka. Tas karočiai iššoka į vandenį, mane už karšeniaus ir ištraukė. Įsivaizduoja dabar, jeigu mes būtum su tuo draugeliu, tik tai vieni gaudė, būčiau aš priburbuliavęs, a draugeliai būtų šokas gyvenimui, kaip draugas prie akių paskenda. O tokias istorijas, vaikai, neikit vieni prie ežerą. Yra, kai dydžio, eik su savo pamagyti, sam čia nepaėmiu. Kai dydžio, pulmonas, sakiau, kad pagausiu ešeriokų pūdelas. Patsonai pasbavyt, kiek laimės. Tai kai dydžio. Vau, super. A jūs matot, pūdelė panėra. Yra. Eik tu savo, kokią dydžią. Kokią dydžią ešerys. Pulmonas. Eik tu savo. Lemba, nenutraukšia valamą. Tai kai dydžio ešerys. Čia ištraukiau. Padabokit, palyginu su katuškė. 5 kart didesnis. Ir da, kakis čia bybis atvažiavo. Į ką tu važinėjai aplinkui, nu ką tu dabai. Į dabai, į ką nematys. Va tokia dydžio, įskaitinis 25 cm ešerys, taram. Įtapoja. Ką tik kibimas buvo, ali kol įjungiau kamerų. Nusinešia. Čia praktiškai galima su žieminė gaudyti ant parmiškas. Karočia, va teko įbavynės. Ali, va, yra, kliuvas. O, padabaitė, pulmonas. Jau trečias ešerys. Taigi, jeigu koronavirusas užpuls, įkrautojas užsidarys, dar arvitka nuo bada nemirs. Arvitka gali pagauti vat akių ešerių večeriai, užsivirti žuvienės.
kas yra aišku nelegalu imt žuvį šitame ežere, bet dėl išgyvenimo, taip sakant, galima. A kas daryt, jeigu toks laikas ateis, tek žuvį imt, valgyt noris. Valgam žuvį, žinom dėlų. Va. Pažiūrėkite, kokia žuvis užkybo. Nepasiemiau psamčio. Štai žiūrėkit, koksai faneranis. Fanerinis hibridas. Tai kai dydžia. Turum. O tai va, jau čia možna pavečeriot su tokiu, beveik pusę kilogramą. Va, tokia žuvis vadinasi hibridas. Tai yra kuojos ir karšio hibridas. Pažiūrėkit, akis raudonas, labai stipri žuvis ir kartais užkimba ant guminuką. Back to water, kai saka airiai. Wow, super, radau gerų vietų, kur jau 3 kibimai buvo. Mėnulio šviesa, tik mėnulio šviesa, švies man kelia iš toli. Na štai pamiškeriuojam, laikas eit namo. Sušalau, karočiu, kaip žiemą, kovo 8, bobų diena. Sušalau pilnatis, o prie pilnaties šaltis eina. Ir vienu žodžiu, kaip sakydavo mano tėvas, kas meškerioja, tas bibi večerioja. O tai va, dabar alkanas einu namo, reiks važiuoti kokią pizzą, kebabas ar fish and chips valgyti. Nieks namie nelaukia, večerės nėra.